Saldžiadešris Jonas ir sultinga dešris Rolandas atmatskevičins ir nunainins jūs nuo 19 iki 23. Per ZIP FM. 15.88, Maja klauso. Labas vakaras. Labas vakaras. Maja. Taip, klausome. Maja, man ištiko tokia bėda ir va, apie Šiaulių Akropolį aš dabar noriu pašnekėti. Taip, klauskite. Kaip man prisiskambinti, tarkim, į tą ten centriuką, man kaip ir reikia surasti vieną žmogų, bet skambinau į visas informacijos linijas, neduoda telefoną man. Ir man reikia labai, nu tiesiog, aš nežinau, kad per mikrofą, ką nors pasakytų, man reikia surasti žmogų ir aš niekaip negaliu susiekti. Telefonai visi išjungti ir čia labai skubus atvejis. Aš galiu jūs vidinę liniją sujungti su Šiaulių Akropolių informacijos centru. O, nu va čia tai Maja, tai būtų nu, tikrai super mergaitė. Jungiame, kalbės 15.88 tarifu. O čia tai krūtai, čia tai kalėdos. Kalėduos. Duos. O koks tarifas? Manau, atlyginimų negausiu. Labą. Sveiki. Pagaliau, čia Akropolis? Taip, Šiaulių Akropolis. O, kaip gerai. Ar dabar, kam aš čia paskambinau? Informacijai. Informacijai. Panelė, dabar taip, tokia bėda ištiko. Taip. Yra vienas žmogus Šiaulių tam visam pastate, aš nežinau, kuris tiksliai yra, kuris pasiklydęs, bet telefonas išjungtas ir man skubiai reikia, kad jisai, nežinau, atsirastų. Ar gerai, tada pasakykite vardą. Tomas. Bartkaitis. Ar galit per mikrofą pasakyti? Gerai, stengsime pranešti ir pasakysim, kad lauksiu, kad ateitų prie informacijos. Dabar pasakykit, aš noriu įsitikinti. Dabar aš negaliu sakyti, nes reikia čia tą visą pranešą didžiai radio. Aš neturiu nei mikrofono, tiesiog paskambinsim radio didžiai. O panelė, o galima su radio didžiais? Sujunkit su radio didžiais, aš tikrai nieko jam. Man tiesiog reikia pakalbėti, aš nuo savęs papasakosiu, kaip iš tikrųjų, ir kad jisai perteiktų tikrą informaciją. Nu, būkit žmogus, nu. Tuoj pat minutėlę. Dukai pakalbės. Klausau, radio administracija. Labas vakaras. Sakykit, prašau, Tomas Bartkaitis pasimetė Akropolį Šiaulių jūsų. Gal galit pašaukti, kad prie jūsų prieitų? O tai kur jūs pat esate? Aš dabar esu namuose prie kompiuterio, bet tai esmė tokia, kad aš negaliu niekaip jam prisiskambinti, jo telefonas išjungtas. Man rašo žmona žinutė, kad stovi laukia prie Maksimos kasų ir jisai neteina. Oi, čia kokia situacija įdomi. O tai kur žmona ta jūsų? Prie Maksimos kasų. Tai jūs jai pasukit, kad jinai ateitų iki informacijos ir tada mes visi išspręsim tą problemą, nes šie telefonu vėl nežino, kas čia ką sugaudys. Tai pasakykit, Tomas Bartkaitis, kad atvarytų prie Maksimos kasų. Kur čia dabar aš skambinsiu žmonai, dar pas jūs, kurį ten rasi vėplą yra visiškai. Tai pasakykit, nu ne... Suprantate tokių dalykų, kaip kad kažką nusiūs prie kasų, kai skambina žmogus, kuris yra namuose, čia tokių variantų čia apskritai niekas nedaro. Tegu ateina žmogus, kuris ieško kito žmogaus ir tada čia mes kažką bandysim spręsti, suprantat? Nes čia vėl nežino, ar tas Tomas Bartkaitis iš viso yra tam Akropolį. Nu tai pabandyti, tai galima, nu. A jūs toks piktas kažkoks? Ne, aš ne piktas, suprantat, eterio laikas ir jisai, nu, visokiem čia pranešimam, kurie gali būti ir, nu, vėl nežino, reikalingi yra nešvaistama. O mes tai eterio visokius dalykus. Taip, kad jeigu jums, nu, tasai Tomas Bartkaitis, nu, iš tikrųjų reikalingas, tai pasukit žmonai, kad neateitų iki informacijos. O dainą uždėsit? Visą gerą. Čia žiauri geras buvo. Oi, seni, čia geras buvo. Oi. Net susmukau kėdę. O dainą užmesit? Jam brangus, matai, eterio. A mum tai nebrangus, va 5 minutės vėluojam jau reklamą išleisti ir mum galvą nusuks. Čortai, randistai.